Metant svorį, mums svarbiausia jausti sotiems. Žmonės dažniausiai pasiima gabalą mėsos ir įsivaizduoja, kad jie bus sveiki ir sotus. Tačiau toli gražu ne. Mes turime stipriai sumažinti mėsos ir kitų baltyminių produktų vartojimą, nes varškė, pieno produktai, mėsa labai rūgština mūsų organizmą, o rūgščioje terpėje veisiasi vėžinės ląstelės. Todėl šiandien mes pasidarysim patiekalą ir kaip baltyminį šaltinį naudosime grybus. Grybai yra labai mėgstami mano projekto dalyvės Jurgitos ir paprašysiu jos šiandien supjaustyti juos. Viskas prasidėjo nuo, gal, sakykime, po antro gimdymo. Ta prasme, gal kažkas išsireguliavo ir kuo toliau, tuo daugiau pradėjo mane saugti ir nekreipdavo aš dėmesio kažkaip tai. Paskui sugalvojau, kad reikia laikytis kažkokios dietos. Po tos dietos grįždavo viskas su kaupu ir taip vis kiekvieną kartą daugiau, daugiau, daugiau. Nu ir taip užsiaugindavau už save šiek tiek jau iki to, kad aš jau negaliu į save žiūrėti. Nu ir tada pradėdavau mažinti. Šiek tiek numažinus, pradedu savo patikti ir sustoju. Ir po kiek laiko ir vėl auga, iki tam tikros ribos. Nu iš tikrųjų sunku buvo, labai virškinimas, rūgštingumas, tai buvo tabletės nuo rūgštingumo, tai mano buvo gyvenimo palydovas. Aš niekur be jų neišvažiuodavau, nes pas mane jos būdavo mašinoje, rankinukė ir prie lovos. Ir aplamai pas mane rankinukė kosmetikos krepšelis pakeitė vaistinėlę. Nes aš visą laiką visokiems atvejams turėjau vaistų. Tai spaudimas, tai rūgštingumas, tai nevirškina. Nu, kiekvienam atvejai. Taip, pakankamai dažnai ir iš manęs netgi juokdavosi, kad visą laiką, jeigu reikia tabletės, taigi pas mane kreipdavosi. Šeima, ta prasme, jie taikėsi prie manęs, aš prie jų, jiems buvo gerai ir nu, mano dukra įstojo į dietologiją. Tai vat kažkaip tai jinai, nuo to vat ir prasidėjo, kad aš galvoju, vat dukra baigs mokslus ir jinai padės man susiimti. O, tai visokių buvo, grikiai, kopūstų sriuba ten ta, Stokholmo dieta. Ir kai, nu kokia naujovė, kokia, vat, pavyzdžiui, draugiant sukūdo, o ką darėjai, nu tai ką, nu tai šitą, nu tai ir aš noriu. Nu ir tada bandai, savaitę pabandai, o kažkokį rezultatą pasieki ir sustoji. Kas ką randi šaldytuve ir apie kažkokį tai subalansuotą mitybą, tai nebuvo net minčių, visiškai. Tiesiog ką rasdavai, tą valgydavai. Gal nuo vaikystės, nuo mano šeimos tie įpročiai tokie. Mes susipažinom taip visai kitokiom aplinkybėm, negu kad aš apie, iš pradžių mes susipažinom šiaip. O tik vėliau aš sužinojau, kad jinai yra subalansuotos mitybos ir pirmo šaukšto įkūrėja. Ir jinai man tiesiog pasiūlė subalansuoti mitybą. Ir apie kažkokį tai kūno, ten, ta prasme, svorio metimą nebuvo jokios kalbos, jokios man minties. Tiesiog pasiūlė valgyti kitaip. Vieną kartą paragavau už pas ją, pavaišino, man patiko ir taip aš pradėjau tą mitybą balansuoti, ką jinai man patardavo, ką su kuo kada valgyti. Ir tas svorio nukritimas tai ir buvo pasiekmė tos subalansuotos mitybos. Aš visai to nesitikėjau ir man visi sako, nu, vat kažkas tai ne taip pas tave, o man, tu tik viskas tas pats, nu, tu dieve. Vat kažkaip tai valgau pakankamai daug, nes vat ir darbe man sako, nu, gaila tavęs, tu taip mažai valgai, tu, nu, taip badau, jie sako, aš tikrai nebadau ir kai parodau savo indelį pusryčių košės, tai tikrai mano kolegė suvalgo daug mažiau, ten vienas sumuštinukas su ta kava, o aš subalansuoti pusryčiai. Košė su daržovėm, arba patroškintom, pakeptom, arba žaliom. Tiesiog varijuoju, ko ir visą laiką planuoju, ką aš valgysiu ryte, ką valgysiu pietum, ką vakarieniai. Ir kiekvieną kartą, kaip apsirengti, taip ir pavalgyti, aš planuoju. Nu, kažkur kokie 3 metai. Nes aš jau metai kaip subalansuotą mitybą maitinuosi.
metus jau subalansuoti, nuo pažinties su Rytą, tai praėjo daugiau truputėlį kaip metai, o nuo to laiko ten kaip nuotraukai, tai kokie trys. Gal keturi, taip. Bet aš tokia buvau iki to, kol nesusipažinau su Rytą. Nu, ta prasme, jo, tikslų tokių nebuvo. Bet kai prasidėjo pokyčiai, man jie patiko, nu, aš užsikabinau. Ir ta prasme, man patinka, ką aš dabar darau, ką valgau, kaip planuoju. Ir turiu tokią svajonę, kad mano šeima prie manęs prisijungtų. Nes man kažkaip sunku juos įtraukti į tą. Taip, aš... Vaikštau į mankštas, išinu pasivaikščioti, važiuoju kartais į jogos užsiėmimus, tai prasme, aktyviai gyvenu. Skaičiuoju žingsnius, 10 tai beveik visada, 10 000, tai prasme. Nu, tai gal tas didžiausias tikslas yra įtraukti šeimą ir nu, nesustoti, neužbaigti. Kad negrįžtų viskas, kaip buvo, kad šiuo metu vaistinėlė lieka namuose. Tiesiog būna tokių atvejų, kad, pavyzdžiui, ar kažkoks tai vakarėlis, ar kažkas tai tokio, nu, va, tada, kai išsibalansuoji, tada kartais prireikia tos tabletės. Bet tik tai po to, tokia nukrypimo pasekmė. Jurgita, žinau, kad tu pati mėgsti grybauti. Tačiau aš neturiu miško grybų, todėl prašysiu tave supjaustyti šituos grybus per pusę. Labai smulkiai nereikia, gerai? Nu, ko pradėsime gaminti mūsų patiekalą? Daivute, kaip visada, išlydom mažą šaukštelį sviesto ir beriame prieskonius. Šiandien mes naudosime labai įdomius prieskonius, kurių tikrai retai kas naudoja. Tai yra rozmarinas, čiobrelis, jis labai tinka prie miško grybų. Na, mes šiandien turime pievagrybius, bet taip pat tiks. Ir kalendra. Kalendra tai yra rytietiškas toksai patiekalas, tačiau jeigu mes įtrauksime į mitybą, tai mūsų kraujagyslės tik padėkos. Kaip visada, žolelės reikėtų truputėlį pagrūsti. Dėl ko? Kad dėtų savo kvapą. Taip, teisingai, kad atsiskleistų visas jų aromatas. Ir kelias minutės pagrūsim. Jeigu mėgstate česnaką ar nebijote česnako kvapo, taip pat labai verta į šį patiekalą įdėti kelias skilteles česnako. Pauostykit, kaip kvepia šviežios sugrūstos žolelės. Nuostabus kvapas, dieviškas. Berkit į sviestą. Jogai paprastai nevartoja gryno česnako, bet yra jo pakaitalas asafetida tokia. Tai tokie vat antioksidantų, labai antiseptinių savybių turintis irgi šaknis iš Indijos atkeliavusios, bet galima naudoti mūsų lietuvišką česnaką. Tiesiog išmaišom viską ir kepinam svogūnus ir morkas. Kalbant apie priešvėžinius produktus, tai morka ir apskritai visos daržovės, kurios turi geltoną oranžinę spalvą, turi provitamino A. Labiausiai ištirti antioksidantai yra provitaminas A, taip pat E vitaminas, C vitaminas. Na, C vitaminas karštyje žūsta, bet vis dėlto visos kitos naudingos medžiagos lieka. Juolab ir ląsteliena, kuri mums reikalinga švariam žarnyno darbui. Taigi, porai, svogūnai, česnakai, morkos, moliūgai, paprikos turėtų kasdien atsidurti ant mūsų stalo. Taip. Pakepam vėl labai trumpai ir dedame ne papildomus riebalus, o ką? O vandenuką pilame. Taip, šlakelį vandens. Ir kaip visą laiką uždengiame? Ne. Kada yra svogūnas, svogūnas turi šiek tiek kartumo. Mums jį reikia išgarinti. Kodėl mes kepam svogūnus? Dėl to, kad išgarintumėm iš jų nereikalingus karčius eterinius aliejus, o visos kitos naudingos medžiagos liktų. Todėl šiuo atveju, kol truputėlį pasikepins svogūnas, mes paliekame keptuvę be dangčio. Moliūgas yra vienas labiausiai turtingų beta-karoteno šaltinių. O tai iš jo po to susidaro vitaminas A. Na ir kaip sakiau, tai yra pirmas priešvėžinis produktas, pirmas priešvėžinis mikroelementas, kuris yra geltonose ir oranžinėse daržovėse.
Moliūgo mes termiškai neapdorosime. Daugelis įsivaizduoja, kad mes negalime valgyti žalio moliūgo, bet iš tiesų, kuo mažiau termiškai apdoroti produktai, ypatingai daržovės, tuo jie yra sveikesni. Morkai šiek tiek reikia terminio apdorojimo, bet to jinai ir kietesnė daržovė. O jeigu mes moliūgą sutarkuojame labai smulkiai, mes jį galime tik įmaišyti į paruoštą patiekalą. Jurgita, prancūzijos mokslininkai nustatė, kad pievagrybių galvutėse yra daug daugiau antioksidantų negu koteliuose. Todėl pievagrybius, kuriuos mes perkame, geriausiai naudoti tik taip pačias galvutes. Ir jūs svarbiausia smulkiai nesupjaustyti. Dedame grybus, kad jie prisigertų čiobrelių kvapo ir prakviptų mišku, nes mes neturim šiandien miško grybų, bet būtent ir pievagrybiai turi tokių pat naudingų antioksidacinių savybių, kaip ir miško grybai, ar tie išgirtieji kinietiški prabangus grybai. Tiesiog mums jų reikia suvalgyti šiek tiek daugiau. Grybai, beje, puikus patiekalas vakarieniai. Bet mums jos reikia labai gerai sukramtyti, nes baltymai sunkiai virškinami, ypatingai grybų baltymai, todėl juos reikėtų valgyti su žaliomis daržovėmis. Apskritai visos žalios daržovės tai yra nevirtos, jos turi fermentų, kurios padeda nušarminti mūsų organizmą ir suvirškinti baltymus. Ar tai būtų mėsa, ar tai būtų žuvis, ar tai būtų grybai. Todėl dalis produktų turi būti žali, dalis turi būti termiškai apdoroti. Taigi grybai, pietų ir vakarienės maistas. Maišom ir uždengsim. O ką darysime su salierais? Salieras turi būti mylimiausia daržovė norintiems sulieknėti. Visų pirma, vienas stiebas saliero turi tik tai 10 kalorijų. Tai yra tikrai labai nekaloringa daržovė, bet kadangi joje yra skaidulų, skaidulos mums duoda žarnyno švarą, tai yra pastovų ėjimą normaliai į tualetą, na ir žinoma, suriša blogai cholesterolį. Kitas dalykas, atkreipkim dėmesį, kad salieras yra kokios spalvos? Žalios. Žalios, o tai yra chlorofilas. Taigi chlorofilas padeda kovai su vėžiu, nes chlorofilas tai yra augalų kraujas. Kuo daugiau žalio maisto mes valgysim, tai yra žalios spalvos, tuo bus geriau ir sveikiau. Dar ką noriu pasakyti, kadangi salierai mažina uždegimus, o jūs žinot, kad uždegimai skatina organizme įvairiausius susirgimus. Tame tarpe ir kraujagyslių, ir netgi tą pačią osteoporozę. Tai moterims valgančioms salierus yra mažesnė tikimybė sirgti osteoporozę kaulų išretėjimu. O kokio turi būti per dieną, kiek turime suvalgyti? Nėra tokios normos, kiek reikia suvalgyti. Tiesiog mums kasdieną reikia gauti nuo 40 iki 60 skirtingų maistinių medžiagų. Taip, mažinam temperatūrą, nes mūsų protingas puodas sako, kad jau 95 laipsniai. Gerai, sumažinam. Taip. Taigi va, mums svarbiausia reikia valgyti kuo įvairesnio maisto, kuo įvairesnių spalvų. Ir žalio maisto, ir oranžinio, ir raudono. Na, žodžiu, kad lėkštėje jūsų būtų visa vaivorykštė. Supratau. Taigi dedam salierus ir įmaišom. Juos termiškai apdorosime neilgiau 2 minučių. Mums tiesiog reikia, kad jie sušiltų. Aš visada sakau, kad mūsų patiekalai turi žavėti savo spalvomis. Na ir mūsų patiekalą papuoš špinatai ir granatai. Jie net skamba panašiai. Ką mes galim naudingo rasti špinatuose, Daivutė? Kiek žinau, kad jie labai turi daug vitamino C. Taip, ir dar labai svarbu moteriai gauti daug geležies, nes moteriai geležis pasisavina labai blogai. Tai sakysim, špinatai tai yra kalio ir magnio šaltinis, taip pat ir geležies šaltinis. Du produktai šiandien bus termiškai neapdoroti, tai yra špinatai ir moliūgai. Įmaišykime dabar špinatus. Špinatus mes nepjaustome. Ne, nepjaustome. Nereikia visiškai pjaustyti. Ir galiu pasakyti, kad būtent, kada pati turite hipertenciją, tai yra padidinta kraujospūdį, špinatus reikia valgyti kuo dažniau, nes tai yra produktas turtingas kaliu, vitaminu C. Kaliu ir vitaminu C. Taip, ir jų visai nereikia apdoroti termiškai, nes žaliose špinatuose labai gausu ląstelienos. O ląsteliena padeda vėlgi šalinti blogai cholesterolį iš mūsų kraujagyslių. Įmaišom ir taip pat įmaišom nuostabų moliūgą, geltoną moliūgą, kuris taip pat tik sušils. Saulės. Saulės, truputėlį saulės šitą niūrę dieną. Gerai.
viskas. Ir viską gražiai išmaišome. Dabar taip, galbūt maišymą tokį parodykim. Taip. Ir uždeng nebereikia. Ne, kaip matai, daivutė, džiaugiamės vėl spalvomis, aš manau, džiaugsimės ir skoniu. Tik tai aš dar norėčiau papuošti šį nuostabų patiekalą granatų sėklom. Rytiečiai, kurie labai daug valgo granatų, paprastai ir neserga širdies kraujagyslių ligomis, nes granatai stabdo apnašų kaupimasi ant arterijų sienelių. Taigi papuoškime savo patiekalą granatų sėklomis ir jas reikėtų valgyti kartu su kauliuku, nereikia išspjauti, nes kauliukas taip pat turi daug ląstelienos. Laikai? Laikau. Šis patiekalas bus saldžiarūkštis. Taip. Nes yra špinato. Taip. Operatoriai daugiau. Na ir suvalgyti jo galima tikrai didelį kiekį. Pilna lėkštė suteiks ir sotumo, ir labai labai daug naudos. Beje, C vitaminas granatų sėklelėse nežus, nes mes termiškai neapdorosime. Skanaus, Dievutė? Skanaus.